Grįžtame po reklamos ir dabar pratęsime mūsų pasakojimų ciklą apie tai, kaip pradėti savo lenktynininko mėgėjo karjerą. Automobilių sportas yra ne tik greitis ir konkurencija, tačiau už viso to slypi ir tam tikri formalumai. Net jei norite pradėti tik mėgėjo karjerą, jums reikės ne tik automobilio, kuriuo varžysitės, bet ir atlikti tam tikrus namų darbus susijusius su licenzijos gavimu. Ji ne tik suteikia galimybę tapti varžybų dalyviu, bet bus ir jūsų kaip lenktynininkų pasiekimų bei istorijos išrašas. Licenzija reikalinga visų tipų varžybose. Mėgėjiškose varžybose jos kategorija yra naudojama kita ir ją paprasčiau gauti nei profesionaliose varžybose. Licenzijai gauti reikalinga medicininė pažyma, reikalingas vairuotojo pažymėjimas. Kreipiame su tais dokumentais į Lietuvos automobilių sporto federaciją, taip pat įsigyjame draudimą, kuris galioja varžybų metu ir gauname licenziją, kuri mums suteikia teisę dalyvauti mėgėjiškose varžybose. Tam tikrose slalomo varžybose yra ir nereikalaujamas licencijos, bet čempionato etapuose licencijos reikalaujamas. Jas labai paprasta įsigyti, jos yra tikrai labai pigios, bet tai yra, sakykime, tas pirmas dokumentas, kad jūs esate patikrinti, jūs galite dalyvauti, jūs turite bazinės žinias apie tą, sakykime, discipliną, kurioje dalyvaujate ir renkate istoriją pačio kaip dalyvių. Tai reiškia, pagal tą licenciją galima po to atsekti, kur dalyvis dalyvavo, kiek dalyvavo ir norėdamas gauti aukštesnio lygio licenciją, bus pasiremta visa jo patirtimi, kokią jisai turėjo iki to. Algirdas užsiminė apie sveikatos patikros pažymėjimą, tačiau tai yra tikriausiai vienas paprasčiausių ir lengviausiai sutvarkomų formalumų. Visi vairuotojai, kurie dalyvauja varžybose, jie turi būti sveiki, tai reiškia turėti medicininės patikros pažymėjimą, kuris galioja lygiai toks pat, kaip ir vairuotojo pažymėjimą gauti, tai reiškia, jeigu turime vairuotojo pažymėjimą, turime ir medicininę patikrą. Prieš keliaujant į varžybas ir ruošiantis pirmiesiems savo startams, būtinai pasidomėkite jų dokumentaciją. Šią informaciją rasti lengva ir tai neabejotinai padės geriau pasiruošti iššūkiams, kurie laukia stojus prie starto linijos. Taip pat tokie namų darbai leis lengviau planuoti savo laiką ir pasirinkti, kurios varžybos jums tinkamiausios atsižvelgiant į datą, lokaciją bei jūsų turimą automobilį. Visos varžybos turi tam tikrą dokumentaciją. Tai reiškia tiek reglamentą, tiek papildomus nuostatus. Visose papildomose nuostatose ir reglamente visada galima rasti viską, ko mums reikės varžybose. Tai reiškia, varžybų oficialius asmenis, varžybų lokacija, varžybų specifika, tada taip pat būna prisegami techniniai reikalavimai, kokie bus taikomi varžybose dalyvaujantiem automobiliam. Tai reiškia, prie kokios klasės mes galėtumėm konkuruoti su jau turimu automobiliu. Taip pat visa informacija, kuri reikalinga, sakykime, užsiregistruojant į varžybas, tame tarpe skaitant registracijos mokesčius ir panašius dalykus. Tai viską galime rasti tiek organizatorių svetainėse, tiek ir Lietuvos automobilių sporto federacijos puslapyje apie visas ateinančias varžybas, tame tarpe ir visą kalendorių metų, kuris bus į priekį. Ieškant informacijos apie varžybas, būtinai atkreipkite dėmesį į techninius reikalavimus ir įvertinkite, ar jūsų automobilis juos atitinka. Kiekvieno tipo varžybos turi tam tikros techninės specifikos. Tai tarkim, jeigu techniniai reikalavimai yra ganėtinai panašus, kaip, pavyzdžiui, paimkime SBC klasę, tai yra standartiniai gamykliniai automobiliai, kurie iš esmės gali būti su saugumo įranga arba gali būti su minimalia saugumo įranga arba gali būti visiškai standartiniai automobiliai. Techniniai reikalavimai apriboja modifikacijas, kurias mes jiem galime atlikti. Tai reiškia, neleidžia padaryti pakeitimų, kurie pagreitintų automobilį per daug. Taip, visų šių formalumų tvarkymas gali būti erzinantis, ypač jei tiesiog spirgate iš nekantrumo sėsti į automobilį ir pradėti lenktyniauti. Tačiau visa tai taip pat automobilių sporto dalis, kuri, kaip matote, turi teigiamų dalykų, leidžiančių jums tobulėti ir pasiruošti kaip lenktynininkui, dar net nesėdus prie vairo.